We were new arrivals in Kyrat. Fresh off the boat, so to speak. Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene. Very eager. We were not disappointed. No, not in the slightest. And it was all thanks to a kindly old guru who helped open our minces. Right. That day, we reached a level of herbal nirvana unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru who his supplier was. That's when we heard of Shangri-La. Shangri-La. It's like the ghost of ancient Kyrat. Ancient Kyrat? And yeah, it's more like the ghost that never was. So it's like Schrodinger's cat. Schrodinger's Kyrat. Guys. The short version, right? Right, back on track. So the guru told us that he had journeyed to a storied place, and when he was there, he nipped a few buds. This was all made possible through a mystical thangka that hung on this very wall. So what happened to it? It was torn to pieces and scattered throughout Kyrat by persons unknown. Yeah, right, but not to worry. The old geezer sold us a map that led to a cave not far from here. Right, a cave with a scary door. Right, really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain do not enter sort of quality to it. So where's the map? I think we used it as a rolling paper, but no worries. The cave is easy to find. You just head west from it. Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place. Oh, and bring us back a few buds, yeah? Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes negalime atsidžiaugti Far Cry 4. Mūsų džiaugsmo priežastis šiuo atveju labai paprasta. Far Cry 4 yra tas pats Far Cry 3, tik didesnis, geresnis, įvairesnis, azartiškesnis, vietomis sunkesnis, daugiau laisvės suteikiantis ir gražesnis. Svarbu pabrėžti, kad paskutinis apibūdinimas yra subjektyvokas, nes dėl grožio nesiginčiama. Tačiau visus kitus gražbiliavimus galime be vargo apginti, ypač jei šaudykles mėgstate žaisti vieni. Abu žaidimai išties panašus, o atnaujinimai labai nežymus, tačiau to regis pakako, kad mums pasiūlytų visiškai naują patirtį. Nežymių patobulinimų, kurie pritaikė visur, pradedant dirbtiniu intelektu ar priešininkų tipais, baigiant laukinę gamtą ar siužetu. Pavyzdžiui, žaidimas, kai buvo, taip ir liko nesveikų pasakojimo apie baltaodžio jaunuolio tironijai metamą iššūkį. Tačiau šių metų žaidimas parašytas geriau, personažai atrodo tikresni, dialogai gilesni, o pasirinkimai sudėtingesni. Savo nuotykius Himalajų kalnuose esančioje Kyrato karalystėje pradėsime įsikūniję į Ajay Ghale. Į šią egzotinę valstybėlę amerikietis atvyksta vedinas šventos misijos. Pasirodo, jis gimė Kyrate, tačiau augo JAV, o mirus mamai grįžta čia, kad išbarstytų jos pelenus. Ajay nė nenutokė, į kokią kebeknę jį pastumėjo paskutinę valią išsakiusi mama, o žaidėjams beliks tik spėlioti, ar ji buvo naivi, ar sąmoningai pastumėjo sūnų nuotykio link. Vos atvykę į Kyratą susipažinsime su kitataučiu uzurpatoriumi, dabartiniu šalies karaliumi Pagan Min. Tiesą sakant, šis atskris mūsų pasitikti ir be didesnių ceremonijų išskerdęs kitus džiugios akimirkos dalyvius pavadins mūsų į savo rūmus pietų. Skanaudami vietinius delikatus ir sužinosime, kad Kyrato karalystėje vyksta nuožmus pilietinės karas, kurio vienoje pusėje reguliarioji karaliaus kariauna, o aukso kelio sukilėliai kitoje. Tiesą sakant, sužinosime net daugiau. Pasirodo, Paganas be proto mylėjo Ajay mamą, bet ji buvo sukilėlių vado Mohano Ghale žmona. Taip kūrėjai be didesnių pastangų surezga keistą dramą. Paganas Mingas akivaizdžiai neslėpė simpatijų Ajay'ui, kuris jam primena jo mylimą moterį, tačiau tuo pat metu jį šlovina ir auksinio kelio kovotojai. Būtent šie kovotojai mus ir išvaduos iš kviestinių pietų, kurie nors ir prasidėjo šauniai, bet ilgainiui virto tikrą kankynę. Kaip ten bebūtų, aukso kelias nėra vieninga ir šlovinga organizacija. Jai vadovauja nuolat besikivirčijanti pora. Tradicijų ir tikėjimo šalininkas Sabal, nors ir atrodo labai rūpestingas, bet realiai yra eilinis talibas. Tuo tarpu apie modernę valstybę svajojantį Amita nesiskaito su žmogaus gyvybę, ką jau bekalbėti apie jos norą formuoti valstybės biudžetą remiantis heroino eksportu. Natūralu, kad esant tokiai trapiai padėčiai, savo rolę šioje šalyje atranda ir CŽV, ir kitataučiai samdiniai, ir į tikėjimą atsivertė Afrikos karo vadai, ir savo nirvaną atradę tarčiokai. Kiekvienas žaidime esantis veikėjas yra rišli, gerai apgalvota ir provokuojanti realaus pasaulio karikatūra. Visiems jiems gali jausti simpatiją, tačiau kūrėjai neleidžia užsimiršti. Kartais nuo karto Ajay sulaukia misijų, kuriuose reikia priimti sprendimus, ką daryti su opimo plantacijomis. Amita reikalauja jas išsaugoti, kad iš narkobiznio gautomis pajamomis finansuotų karą, o vėliau šalies atkūrimą. Sabalas jai priešginiauja, o jo motivacija labai tvirta, tačiau susivienykite su juo ir Amita pasistengs, kad šis sprendimas ilgam įsirėžtų į atmintį. Jos nuomonė, Sabalas tenori atkurti feodalinę valstybę, kurioje vyrai veda šešiametes ir skęsdami skurde visi šlovina deivę Kyrą. Nenustabu, kad po tokių pokalbių keliaudami į heroiną gaminantį plytų fabriką, mes blaškomės tarp noro jį supleškinti ir troškimo padėti Amitai, kad jis sukurtų geresnį ir gražesnį Kyrato gyvenimą, net jei sąskaitos bus apmokamos sodinant likusi modernų pasaulį ant adatos. Kalbant apie adatas, Far Cry 4 ir pats yra kaip narkotikas. Na taip, žaidime jūs daug badys ir eigoje turėsite ne vieną sintetinį ar organišką tripą su degančiamis meškomis, demonais ir įspūdinga muzika, bet mes kalbame ne apie tai. Mes kalbame apie eilinį kartą talentingai pateiktą žaidimo pasaulį, kuris tik blaško, blaško ir blaško. Savo kelionių metu mes sulauksime dešimčių, ne, šimtų pasiūlymų papramogauti. Čia reikia išminuoti bombas, ten atkeršyti kažkieno šeimą išskerdusiam kuopos vadui, pakeliui žinoma nepamirštant staptelti kiekviename vienkimyje ir nuplėšti Pagano propagandos plakatus. O kur dar laimę nešančios šventyklos, šimtai lobių skrinių, medžioklė ar 18-ame amžiuje vykusio brito karininko ir jo žmonos susirašinėjimo laiškai. Pasaulis tiesiog kraute perkrautas veiklomis ir pasirinkimo laisvę, tad nenuostabu, kad laisvė tampa didžiausiu mūsų priešu. Pavyzdžiui, bene smagiausia proga pašaudyti žaidime siūlo stovyklo ir tvirtovių puolimas. Prisėlini, ramiai apsižvalgai susižymi priešus, sukuri puolimo planą ir jį įgyvendini. Arba jei neturi laiko, tiesiog aplipdai sunkvežimį sprogmenimis ir visu greičiu į bazę. Paskutinę akimirką tiesa iššoki ir stvėręs kulkosvaidį palengvini po sprogimo gyvais fakelais tapusių karaliaus karių agoniją. Arba gali prieš puldamas apsupti porą ratų pilotuodamas girokopterį ir vaišindamas apačioje straksinčius priešus granatomis. Arba įsitaisyti kalnuose ir į skutus plėšyti snapą iškišančių karių kūnus stambaus kalibro snaiperio ginklu. Nekalbant jau apie galimybę tiesiog tyliai visus išpjauti naudojant vietinių šlovinamą peilį ir lanką. Taip, pašims, tai pasiutusiai smagu, o ypač tada, kai pasaulis ima ir sugriauna jūsų planą. Banaliausias to pavyzdys yra žinoma jūsų kelionė pasirinktos priešo stovyklos link. Liko vos 100 metrų, ogi žių vieškelių darda tiekimo sunkvežimis. Žaidėjas kaip mat neria į krūmą ir rengia pasalą, stambaus kalibro ginklu suvarpo kėbulą ir įsitaisęs krauju permirkusioje sėdynėje, tuoj gabens krovinį sukilėliams. Bet greta buvęs patrulis išgirsta šūvius ir atlekia tikrinti, kas nutiko. Įsiveliam į susišaudimą ir gaudynės, o viskam pasibaigus atsiduriam greta propagandą transliuojančią radio bokšto. Na ir kaipgi dabar į jį neįlipsi. O gali būti ir kitaip. Kalno papėdėje žvalgome priešo stovyklą, kai netikėtai atrandame įėjimą į olą. Lendame pasižvalgyti, kas viduje, o ten požeminė upė ištekanti visiškai kitoje kalno pusėje ir atverianti iki šiol netyrinėtą plotą. O gali būti ir dar kitaip. Jūs jau sužymėjote priešo karius, pradėjote stovyklos apšaudimo ginklais su duslintuvais ir buvote taip įsijautę, kad neišgirdote, kaip greta traška šakos. Kogi jos traška, ogi paaiškėja, kad bengališkas tigras atėjo pasidomėti, kokio gardumo pietus trinasi krūmuose. Žinoma, visų žemėje esančių pavojų išvengsite sklesdami sklandytuvu ar skrisdami girokopteriu, bet ir čia savi pavojai. Net jei prisiekėte savo nesiblaškyti, daugelis šalutinių tikslų atrodo tokie viliojantis ir lengvai pasiekiami iš oro, kad sunku jiems atsispirti. Nekalbant jau apie tai, kad ore esate lengvas grobis ereliams ar sunkaus kalibro kulkosvaidžiams. Far Cry 4 kaip ir jo pirmtakai yra atviras ir gražus, beprotiškai įtraukiantis ir mechaniškai tvarkingas, tačiau šį kartą kūrėjai tikrai susitelkė ties atsitiktinumais. Svarbiausia šioje vietoje yra tai, kad tie atsitiktinumai nėra įkyrūs, jie neperkrauja žaidimo ir atrodo natūraliai. Taip, sprukdami nuo vilkų rujos, jūs galite užsirauti ant meškos ar dar blogiau ant įsiutusio raganosio. Tačiau lygiai taip pat galite atsidurti miške, kuriame nieko nevyksta. Ilgiausias minutės tursensite tą keliu, nesustikdami nė gyvos dvasios. It žaistumėte kokį flashpointą. Galiausiai, kalbant apie žaidimo suteikiamą laisvę ir kuriai jūs siekia pasodinti žaidėją ant adatos, svarbu paminėti ir progresijos modelį. Vos pradėję žaidimą galite būti suklaidinti, ginklai neįdomus, atsargų kiekis ribotas, gyvybių mažai, o oponentai jau nuo pirmų minučių kaunasi gerai. Teks šiek tiek pamirinėti, kol išmoksite juos mulkinti ir sumedžiosite pakankamai kailių pirmiesiams patobulinimams. Bet po to viskas eisis kaip iš pypkės. Ginklo arsenalas išsiplės, pinigų klausimas išsispręs, papildomų įgūdžių dėka jūs ne tik išmoksite nuožmiai darbuotis peiliu, bet ir šokinėti iš vienos važiuojančios mašinos į kitą. Didžiausia šios dalies staigmena tapęs lynas su kabliu leis jums kopinėti kalnais ir pastatais prisirišus lynu, lioksėti tarp tarpeklių ir patekti į atrodytų nepasiekiamas vietas iš pradžių dėl turtų, o vėliau tik tam, kad pašokinėti nuo viršukalnių ir sklęsti žemyn vilkint tik specialiai tam pritaikytą kostiumą. O tuo tarpu dar galimybės išsikviesti draugiškai nusiteikusius karius, ar užėmus kulkosvaidžių lizdą tiesiog smagintis rengiant pasalas gerai ginkluotėms karaliaus konvojams. Per daug žudynių? Tuomet čipkite GoPro ir dalyvaukite bene ekstremaliausiose lenktynėse planetoje. Per daug erdvės? Mėgstate kautis uždarose patalpose? Prašom į areną. Čia ne tik galėsite išsiaiškinti, ko verti jūsų įgūdžiai, bet ir turėsite progą išmėginti save situacijose, kai te turi vieną vienintelį ginklą. Ir tai dar toli gražu ne viskas. Tiesiog jau darosi gaila laiko, kad viską nupasakotume, tad tiesiog apibendrinsime vieno žaidėjo kompaniją analogijomis. Far Cry 4 yra tobulas aukso viduriukas tarp Battlefield Bad Company ir GTA 5 žaidimų. Jis siūlo tiek pat įvairovės ir sarkazmo kaip GTA, tačiau čia veiksmas vyksta karo zonoje, tad didžiausia jo vertybė – trumpi, bet nuožmus atsitiktiniai susirėmimai. Žaismo prasme tai tikriausia kelionė. Tai nėra Ajay nuotykis siekiant išbarstyti perenus. Tai nėra standartinė šaudyklė, kurioje norisi kuo greičiau nukauti bosą. Tiesą sakant, per pirmas 20 valandų mes tai įveikėme porą siužetinių misijų. Visą kitą laiką skiriam tiesiog tam, kad būtume Kyrate. Nes būti jame labai įdomu, visa kita tai yra pridedamoji vertė. Aukšto lygio pridedamoji vertė, leiskite pabrėžti. Galbūt ne visiems patiks tai, kad tiek laisvės pasaulyje suteikia kūrėjai kartais tampa labai griežti misijų metu. Mes nejuokaujame, kai kurios misijos išties sunkios, griežtos ir įveikiamos tik iš kelinto karto. Lyg siekdami apsidrausti nuo ypač stropių ir todėl labai gerai ginkluotų žaidėjų, kurie nesibodės atimti iš jūsų ginklus ar įvesti misijoms papildomų sąlygų. Teks ir pasislapstyti, ir paskraidyti, ir nukautų niekšų lavonus patampyti. Galbūt tame ir slypi atsakymas į klausimą, kodėl mes nekalbame apie žaidimą tinkle. Greičiausiai todėl, kad žaidimas kooperacinėme režime su draugu tampa gerokai lengvesnis, nuotaikingesnis, kvailesnis ir lengvesnis, bet to žaidimas nėra suderinamas su drop-in, drop-out funkcija. Tad jei kitas žaidėjas netyčia atsijungia, tarnybinės stotys atjungs ir jūs. Kai kuriais atvejais taip galima prarasti ir ne vieną valandą progreso. Kalbant apie kautynes tinkle, tai čia kurie įsiūlo kai ką labai originalaus. Tai asimetrinės kovos, kuriuose vieni žaidėjai tampa neregimais, stiliais ant gamtinių galių turinčiais rakšomis, o kiti mėgina nuo jų gintis. Įdomu tai, kad rakšos, nors ir nematomi plika akimi, yra aiškiai matomi mini žemėlapyje, nebent jie sunaikintų juos išduodant į varpą. Todėl žaidimo pojūčiai yra gan keisti, pradžioje nuolat miršta vieni, o sunaikinus varpą jau kiti žaidėjai. Bet ir vienu ir kitu atveju paprastai nė nepamatė savo skriaudėjo. Tinklo batalijose kūrėjai siūlo ir transporto priemonių, ir puolime talkinančių laukinių gyvių, bet visą tai ko gero nesudomina solo kovose įstrigusių žaidėjų. Na bent jau žaidžiant su Xbox One konsole tekdavo palaukti geras 10 minučių, kol vargais negalais žaidimas rasdavo bent 5 kitus žaidėjus. Tiesa, kartu su žaidimu pateiktas žemėlapių redaktorius, kuriame mes galime kurti savo iššūkius, yra gan populiarus. Pasinaudoję šiuo redaktoriumi galime sukurti ištisą lygį, kuriame kiti žaidėjai turės pulti sargybos postus, medžioti ar kauti su nesibaigiančiomis priešų bangomis. Įdomu tai, kad šiems žemėlapiams mes galime pritaikyti savo taisyklės. Ne tik atrinkti naudojimui skirtus ginklus, bet ir koreguoti gyvybės taškus, šuolių aukštį, atsparumą žalai ir taip toliau. Vos užmetę akį į žaidėjų jau sukurtų lygių biblioteką buvome nustebinti jų gausos. Tiesa, ne visi jie yra labai įdomus, kai kurie net šlykštokį sukeliantis pasibaisėjimą ir gailestį dėl meškučių. Bet tai populiaru. Vadinasi, įsigiję žaidimą, kuriame ir taip yra turinio bent 80 valandų, galime jam skirti dar keletą papildomų dienų ir sukurti savo iššūkį. Pilėnų interpretacija, kurioje žaidėjai tik peiliu turi ginti medinę ant kalvos suręstą tvirtovę nuo Molotovo kokteiliais ginkluotų bepročių. Na, kodėlgi ne? Rezumuodami te galime pridurti, kad Xbox One konsoliai skirtas Far Cry 4 veikia puikiai, be didesnių trikdžių. Mes nepastebėjome nei drastiškų stabdžių, nei krentančio kadrų kaitos greičio. Kartas nuo karto judant intensyviau žaidimas tarsi sulieja vaizdą ir pažarsto pikselių, lyg būtų pradėjęs veikti prastesnės kokybės režimu, bet tai ne ypač didelis trikdis, kai kovoje esi susitelkęs tik į taikiklį. O šiaip tai tas pats Far Cry 3, tik geresnis, ilgesnis, didesnis ir vertas viso to jūsų laiko, kurį praleisite nuostabiajame Kyrate. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme Far Cry 4.